BetSafe – lažybos. Kadangi viskas visą laiką susideda į laiką, tai per tokį trumpą laiko tarpą yra labai svarbu rasti kertinės dalis. Mes, sakykime, pasiekėm 90% analizės išsamios, kuri yra kertinėse dalyse. O smulkmenų, kurios matyt yra žaidimo planas kiekvienos komandos, kurios nepavyksta galbūt tom pačiom komandom arba dar kažkokių pagrindų pasireiškia, mes gal net ir ne visai kreipiame dėmesį, nes jos neturi įtakos rungtynėm galbūt iš esmės. Tai, sakykime, analizė ir yra tuom įdomi, kad mes ieškom tendencijų, o tendencijos lemia rungtynių eigą, lemia pergalės. Iki žaidėjo ateina turbūt mažiau negu 1% informacijos. Analitikų štabas, analitikų trenerio asistentų darbas yra iš 1000 situacijų 20 pateikti treneriui. Iš tų 20, 1-2 pateikti žaidėjui. Reiškiasi, va tai formuojasi ta tokia atvirkščia piramidė nuo analizės trenerio iki žaidėjo. Ir taip yra praktiškai kiekvienojam sporte. O kas liečia Škotijos rinktinę, tai vėlgi pasižiūrėjus į visą istoriją, jų čempionatą, tai žinom, kokio futbolo tikėtis visą pirmą, tai iš jau to agresyvumo, kaip prasidės rungtynės, jau galim įsivaizduoti, kokia visa ta jų energija, koks atsidavimas kiekvienom etapė, kiekvienoj fazėj, tai realiai kam reikia atsidavimo visokiom tiek į gynybą grįžtant, tiek jų skersi dvikovos. Jų visas tokia energija žaidimo metu, tai yra tokie bruožai, kurie nori, nenori, tai yra jų tokia kraujyje ir tikrasis jų veidas kiekvienose rungtynėse. O kas liečia žaidimo fazės, tai nepaslaptis, kad ir Škotijai nemažai aukštų kamuolių, tai ir čia komanda turi nemažai variantų, kaip išeina aukštais kamuoliais, tie patys skersi iš krašto, tai irgi jų stilius, jų futbolas, tai sakykime, tokios dalys, kurios preliminariai yra pačios aiškiausios vienių iš jų futbolo ir žiūrint jų rinktinės rungtynės. Kiekviena komanda turbūt kažkurią dalį rungtynių priversta galbūt kažkiek atsargiau žais, kol primsta tas visas tempas, tai pradžia tiek jiem, tiek mum bus sudėtinga kažkurioj energetiniai daly, bet mes jau Škotijai matėm, kaip mes galim pradėti, sakykim, tą visą tempą priimti ir kai žaidėm dar jų aikštį, vien jau kas viskas prasidėjo nuo jų himno stadione, kai užkuria savo žaidėjus, tai mes jau vieną kartą matėm, kaip galim pradėti, tai tiesiog, sakykim, turim savo planą nusprendę, kaip pradėsim ir kaip tą tempą apgint, galbūt nesinori lysti giliai detalės. Škotijos žaidimas tikrai kokybiškas ir kadangi mes tą labai gerai žinome, tiek visose fazėse, tai, sakykim, esame tam gerai pasiruošę ir netgi žinome, kaip reikėtų ir neutralizuoti tam tikras etas ir kaip žaisti, išvengiant to jų agresyvumo, jų to nusiteikimo, to set the tone, kurie jie pasižymi, pradedant rungtynės, nes kaip pradeda rungtynės, kaip pradėsi rungtynės, taip ir pabaigsi. Jie su tokiu nusistatymu įveikšti. Su Škotais labai įdomi situacija, nes didžioji dauguma žaidėjų yra pasikeitusi komandoje ir nepaisant to, kad pasikeitė tiek žaidėjų, mes kažkokių super didelių skirtumų nuo to pirmo mačo, kurį žaidėme, net nelabai išskiriame iš principo. O dėl pačio evoliucionavimo, tai galiu tik pritarti, kad mes iš savęs matome, kaip žaidėjai perima tą filosofiją, tą žaidimo braižą, kurį norime įdėkti ir patys nuolat keičiamės ir mes skaitom, kad į gerąją pusę. Tai Grifstas, kuris Celtic'e žaidžia ir už rinktinę, nes nei dabar įvarčius mūšė ir savo klube, sėkmingai rungtyniauja. Tas pats Snodgrass, kuris gali bet kurią sekundę tokį, kokį reikia padaryti, perdumą iš krašto ten, kur reikia ir atsiras žaidėjas, kuris tą išnaudos. Tai sakykime, ir pa Škotijos yra labai stiprių individualiai žaidėjai, visgi vėlgi peržiūrėjus, kur tie žaidėjai žaidžia, tai yra Škotijos, Anglijos, labai aukštos komandos, aukšto lygio komandos. Nėra komandų, kurios neturi silpnų vietų ir labai daug
tų silpnų vietų priklauso nuo to, kaip tu būsi pasirengęs tom varžymam, kaip išnaudosi, nes kiekviena komanda galima surasti silpnų vietų, tai čia Škotija ne išimtis. Žaidimo dalis visą laiką skiriasi, ką tu darai, kai tu turi kaulį, ką tu darai, kai neturi kaulį, tai manau tiek mes, tiek patys Škotai, tiek bet kuri komanda, prieš kurią žaistume. Vis laik turi pasiruošę planą, ką daryti, kai neturi kaulį, tai tu arba pasirenki atsitraukti, arba pasirenki spaust, kur tu tikies tą kaulį perimti, ką padarysi, perimės ir taip toliau. Tai aš manau, kiekvieną kartą yra ruošiamasi tiek iš mūsų pusės, tiek iš varžovo, ką darysi, o kaip sakyti, neturi kaulį, visą laiką, manau, kiekvieną komandą stengiasi ir nori jį turėti kuo daugiau, o varžybų situacija tikrai keičiasi, vieną kartą vienaip, kitą kartą kitaip nutinka ir nu, tu privalai žinot, ką tu tuo metu darysi. Ir, sakoma, Guardiola, nors nebuvo rinktinių treneris, bet jau laimėjo du pasaulio čempionatus, tai yra su vokiečiais ir su ispanais, tai buvo Barcelona ir Bayernas. Tai toje vietoje, kiek žaidėjai kartu praleidžia laiko, ir jeigu tas pavyksta padaryti klubuose, tai visą laiką yra didžiulis pliusas. Tai, sakykime, tiek, vat, kai turim komandą Žalgirio žaidėjų, tiek pat čia dabar šiuo metu iš Škotija persikelia būdu. Bet, aišku, dar labai trumpai laiko praleido kartu ir dar, sakykime, rungtynėse gal net ir iš vis minimaliai kartu žaidė. Tai, bet šiaip ta dalis labai padeda ir jinai labai svarbi, sakykime, vadinama tokia kaip komunikacija. Tai yra komunikacija tarpusavyje.